Derekus Princes, žmogus, stovintis už tarnystės, antra dalis, karas ir išgelbėjimas. Kai prasidėjo antras pasaulinis karas, buvau kažkur 24 metų. Man buvo 24, kai mane išrinko į Kembridžo King's College tarybą ir beveik tuo pat metu mane pašaukė kariauti. Aš atsisakiau tarnauti kariuomenę dėl savo įsitikinimų. Sutikau atlikti alternatyvę tarnybą. Tai buvo siaubinga emocinė krizė, juk visi mano šeimos vyrai, visi, kuriuos žinojau, tarnavo Britanijos kariuomenėje. Aš ryškiai nusižengiau tradicijoms. Kai tapau filosofu, tai jau buvo nusižengimas tradicijai. Ir dar blogiau, kai atsisakiau tarnauti dėl įsitikinimų. Bet blogiausias dalykas mano šeimos akise dar buvo priekyje. Nes prieš išvykstant į kariuomenę, didžiausias mano klausimas buvo, ką pasiimti skaityti. Iki to momento galėjau naudotis viena didžiausių bibliotekų pasaulyje. Aš savo tariau, štai aš filosofas, tam tikra prasme ekspertas, bet pasaulyje yra viena filosofinė knyga, apie kurią labai mažai žinau, ir ji yra labiausiai skaitoma ir daugiausiai įtakos padariusi žmonijos istorijoje. Žinoma, turėjau omeny Bibliją, kurią laikiau filosofijos veikalu. Žinojau, kad turėsiu mažai vietos, kad turėčiau su savimi kažką nešiotis kariuomenėje, todėl nusprendžiau įsigyti Bibliją ir pasiimti ją. Taigi, nusipirkau juodą Bibliją ir pirmą kartą savo buvimo kariuomenėje dieną, ten dar buvo 204 naujai pašauktieji, pagalvojau, nagi nuo ko pradėti skaityti Bibliją ir atsakiau, turbūt kaip ir bet kokią kitą knygą nuo pradžios. Todėl savo pirmą vakarą kariuomenėje išsitraukė Bibliją ir pradėjau skaityti nuo pradžios pirmos skyriaus eilutės. Neįsivaizdavau, kokią reakciją tai iššauks, jeigu kas nors pamatytų skaitant Bibliją. Kareivinėse visi nutilo, bet aš kovojau su visais, net su savimi pačiu. Nes kai neskaičiau Biblijos, mano gyvenimas visai nebuvo panašus į gyvenimo žmogaus, kuris kasdien skaito Bibliją. Nesileisiu į smulkmenas, tačiau aš nebuvau bailys. Aš sakiau, nepasiduosiu, ši knyga nenugalės manęs, perskaitysiu ją visą. Ir kai pabaigsiu skaityti, galėsiu autoritetingai ją įvertinti. Kągi, apie 9 mėnesius skaičiau ir priejau kažkur iki Jobo knygos, kai mane pakvietė į Sekmininkų bažnyčią. Niekada net negirdėjau apie Sekmininkus. Iš tikrųjų, net apie baptistus negirdėjau. Žinojau, kad buvo kažkokie metodistai, darintis netvarką britų istorijoje. Ir aš buvau anglikonų bažnyčios narys, oficialios Anglijos bažnyčios narys. Na, bet vienas kareivis priejo prie manęs ir pasakė, noriu, kad sekmadienio popietę nueitum su manimi į vieną vietą, kurią radau. Tai buvo sekmadienio vakaras, kadangi manera buvo atsiprašinėjanti, nusprendžiau, kad tai bus bažnyčia. Ir aš pasakiau jam, noriu tau pasakyti, kad netikiu religiją, bet sekmadienio popietę nėra kas veikti ir su malnumu nueisiu. Ir mes nuėjome į tą Sekmininkų bažnyčią, suprantate? Aš niekad net negirdėjau apie Sekmininkus. Tai buvo kažkas, be abejo. Jie giedojo pagal raudonas knygas ir plojo rankomis, o kai pasiekdavo priedainį, kartojo jį. Žinote, man tai buvo kultūrinis šokas. Ten buvo kažkas, kas mane domino. Tai kas buvo pamokslininkas ir apie ką jis kalbėjo. Metus metų mokė, kaip kritikuoti ir analizuoti. Pamokslininkas, prieš pamokslaujant, dirbo taksi vairuotoje. Jis pasirinko Izaijo 6 skyriaus
королю Узию, Мирте Смятый, Сригил Вешпати, Ираштарев, Варгас Ман, Несашужувес, Ажмугус Курю Лупус Сутептус, Иргивену Таутуя Курю Лупус Сутептус. Kai išgirdau šią frazę, pasakiau savo, niekas ir niekada dar nebuvo prašęs mane tiksliau. Žmogus, kurio lūpos suteptos, gyvenu tautoje, kurio lūpos nesuteptos. Nes niekieno lūpos negalėjo būti labiau suteptos negu britų kariuomenės. Po tos frazės sutelkiau visą dėmesį. Pagalvojau, turbūt jis žino kažką, ko aš nežinau. Jis buvo vienas iš tų pamokslininkų, kurie nesilaiko vienos temos arba laikotarpio, iššūkinėjo per visą Bibliją ir man pro truputį pradėjo svaigti galva, kai bandžiau jo sekti. Bet jis prie momento, kai pasakojo apie berniuką, apie menuką Dovydą ir apie karalių Saulių, tai buvo lyg jų pokalbis. Ir jis pabrėžė tą faktą, kad Saulius karalius buvo galva aukštesnis už visus. Todėl suvadino gyvą jų pokalbį. Kai jis kalbėjo už Saulių, užšokdavo ant mažo sulelio ir žiūrėjo apačią į tą vietą, kur jis buvo, kai vadino Dovydą. Ir aš labai įdėmiai stebėjau visą tai. Bet kai jis buvo ant sulelio, kalbėdamas už Saulių, solas lūžo ir jis garsiai nuvirto ant grindų. Žinot, jeigu jūs būtumėt suplanavę kažką, kad padaryti įspūdį Kembridžo filosofui, jūs praleistumėt šią dalį. Bet aš pagalvojau, nesvarbu, kad ir keista tai atrodytų, jis turi kažko, ko aš neturiu. O tada prie kvietimo atgailai. Jūs turite žinoti, kur aš niekad nebuvau bažnyčioje, kur parapiečius kviečia kažką daryti, kas gali suglūminti. Pavyzdžiui, visų akivaizdui pakelti ranką. Aš negalėjau suprasti, kam jie mane kviečia, bet tai kažkaip buvo susiję su visko, kas vyko. Ir štai aš sėdėjau ten visiškoje tyloje, nebuvo jokio muzikinio akomponavimo, ir kalbėjo du balsai, du tylus balsai, ir kiekvienas šnipždėjo man į ausį. Vienas balsas sakė, jeigu tu prie visų šių močiučių akivaizdui pakelsi ranką, labai kvailai atrodysi. O antras balsas šnapždėjo į kitą ausį. Jeigu tai kažkas gera, kodėl nepabandžius? Ir aš buvau visiškai paralyžuotas, negalėjau nuspręsti, kurio balso klausytis. Ir tuomet įvyko stebuklas, tikras fizinis stebuklas. Aš pamačiau, kaip mano ranka, mano dešinioji ranka pati keliasi į viršų. Ir aš žinojau, kad aš jos nekėliau. Kažkas pakėlė mano ranką. Ir sakau jums, koks čia emocionalumas, buvau siaubingai sigandęs, į ką įsipainėjau. Bet jie tik to ir laukė, kad kareivis uniformą pakeltų ranką, o po to tęsė susirinkimą. Niekas nepriejo, kad duotų man patarimą arba sužinoti, kodėl tai pasielgiau, bet tarp parapiečių buvo viena pagyvenusi pora ir jie pagailėjo dviejų kareivį ir pakvietė mūsų vakarienės. Kariuomenėje mus nelabai gerai maitino, todėl toks pasiūlymas mums patiko. Pakeliui iš bažnyčios į jų namus, ta maža dama, jai buvo apie 60 metų, pradėjo pasakoti apie savo gyvenimą. Ir ji pasakė, kad pirmo pasaulinio karo metais jos vyras buvo atleistas nuo karo tarnybos, nes turėjo vienpusę tuberkuliozę. Aš supratau, kad jeigu dėl to neėmė į kariuomenę, tai yra tiksli medicininė diagnozė. Tada ji pasakė, aš meldžiausi kiekvieną dieną ir praėjo 10 metų, kad vyras išgydytų mano vyrą. Tai mane pribloškė. Negalėjau įsivaizduoti ką nors, kas 10 metų melstusi dėl ko nors. Po to jį tęsė, po 10 metų aš buvau vienoje vietoje. Jeigu jūs buvot Anglijoje, žinot tą vietą. Ir aš meldžiausi ten viena. Mano vyras sėdėjo ant lovos, miegamajam ir kosėjo krauju. Ir kai aš meldžiausi, toks balsas, aiškus, pradėjo kalbėti man ir pasakė, paskelbk tai. Ir aš atsakiau, viešpatie, aš skelbiu tai dabar. Ir tą patį momentą miegamajame vyras buvo visiškai išgydytas. Ir kai aš tai išgirdau, pagalvojau, galbūt tai yra tai, ko ieškojau visą savo gyvenimą. Mes atėjome ten ir gerai pavakarieniavom. Jie pasimeldė pradžioje.
Nu ką, taip priedo. Priestalo buvo septyneriai žmonės. Po vakarienės jie vėl pradėjo melsis be jokios įžangos ir melsis į po vieną, iš eilės ir aš apsižvalgęs pamačiau, kad prieina mano eilė, o aš niekad nesimeldžiau prie žmonių garsiai ir neturėjau supratimo, ką sakyti, kai atėjo mano eilė, atvėriau burną ir pasakiau, viešpatie, aš tikiu, padėk mano netikėjimui, mano burna užsičiaupė ir aš nebegalėjau pasakyti nei žodžio. Ir geriau, ko gero, tai buvo geriausia malda, kurią kada nors meldžiausi. Kągi, tokie iš tų žargonų, kurie jie visi kalbėjo, kažkas paminėjo apie šeštadienio vakarienę ir apie tai, kad ketvirtadienį bus prabudimo susirinkimas Dievo asamblėje. Aš nežinojau, kas yra prabudimas. Niekad negirdėjau apie Dievo asamblėją, bet pagalvojau, jeigu tai tas pats, tai geriau aš nueisiu. Ir aš atėjau, tokie pat žmonės, kitas pastatas, kitas pamokslininkas. Jo pamokslo tema buvo iš pradžios knygos, paskui Henocho nebebuvo, nes Dievas jį pasiėmė. Jis buvo vienas iš tų kunigų, kurie mano, kad svarbus dalykai turi būti ryškus ir šiuolaikiški. Todėl jis aprašinėjo, kaip policija pradėjo ieškoti Henocho su šunimis. Jie ėjo jo pėdsakais iki tam tikros vietos, o paskui pametė ir padarė išvadą, kad jis turbūt buvo paimtas į dangų. Ir aš pagalvojau, kągi, tai logiška. Žinot, juk tai mano specializacija, buvo logika. Ir kai jis baigė pamokslą, žinojau, ko laukti. Visos galvos palinkusios, akys užmerktos. Jeigu jūs norit gauti kažką, pakelkit ranką. Aš pagalvojau, na, praeitą kartą mano ranką kažkas kitas pakėlė. Negalima tikėtis, kad tai vėl atsitiks. Todėl aš pats pakėliau ranką. Paskui prie manęs prie pamokslininkas ir manau, jis suprato, kad prieš jį sudėtingas atvejis, jis uždavė man du klausimus. Jis paklausė, tiki, kad esi nusidėjėlis? Na, mano specializacija universitete buvo duoti apibrėžimus, todėl aš greit galvoje prasakau visus galimus nusidėjėlio apibrėžimus ir visi jie tiksliai rodė į mane. Todėl aš atsakiau, taip, aš tikiu, kad esu nusidėjėlis. Bet paskui jis paklausė, tu tiki, kad Kristus mirė už tavo nuodėmes? Aš viską pasvėręs atsakiau. Tiesą pasakius, nematau, kaip Kristaus mirtis prieš 19 amžių gali būti kaip nors susijusi su nebimimis, kurias padariau savo gyvenime. Manau, kad iš jo pusės buvo išmintinga su manim nesiginčyti. Esu tikras, jis ir kiti meldėsi už mane, bet po to atsitikimo pasijutau lyg žmogus, įstrigęs tarp dviejų pasaulių. Palikau įprastą pasaulį, bet nepradėjau gyventi kitame. Buvau lyg pakabintas ore ir vidinė įtampa augo. Kai atėjo kitos savaitės, ketvirtadienis ar penktadienis, nepamenu tiksliai, nusprendžiau, melsius, kol kas nors atsitiks. Net neįsivaizdavau, kas turėjo atsitikti. Mes buvome apgyvendinti Jorkšyre, šiaurės pakrantėje. Gyvenau kambaryje su kitu kareiviu mano draugu. Neturėjome baldų, tik du šiaudiniai čiužiniai ant grindų. Bet mes kažkur pasiėmė brezentinę kėdutę be nugarėlės, kaip kareiviai kartais pasiima daiktus, kai pamato. Taip aš palaukęs, kol mano draugas užmigs, pasiėmiau tą kėdutę, pastačiau prie lango, atsisėdau, atsirėmiau į palangę ir pasakiau, dabar melsiuosi. Bet iš tiesų negalėjau melstis, nežinojau, ką pasakyti, nežinojau, į ką kreipiuosi, buvau pasimetęs. Turbūt apie valandą taip sėdėjau, buvau gana vėlų, iš visų jėgų bandžiau melstis. Ir paskui, nieko neanalizuodamas, pajutau kažkieno buvimą. Nieko nepamačiau, bet lyg ir prisiminiau ištrauką iš Biblijos, kurią buvau skaitęs, kai žmogus vardu Jokūbas vieną momentą savo gyvenime kovojo su kažkuo visą naktį ir rytą Jokūbas pasakė, nepaleisiu tavęs, kol manęs nepalaiminsi. Ir tada aš praktiškai tai nesąmoningai pradėjau sakyti tai nematomai asmenybei, kol nepalaiminsi manęs, aš tavęs nepaleisiu. Sakiau tai tvirtai.
Ir kaip priejau frazę, nepaleisiu, negalėjau sustoti ir vis kartojau, aš tavęs nepaleisiu, aš tavęs nepaleisiu. Ir tuo metu kažkas įėjo į mane, kažkas, ko negaliu kontroliuoti, ko nesupratau ir ko neatpažinau. Ir mano rankos tiesiog nuskriejo į viršų. Žinot, anglikonų bažnyčioje niekas niekada nekelia rankų. Vien jau tai būna gana blogai. Bet aš supratau, kad lietai atsilošiu atgal, sėdėdamas ant tos kėdutės, ir aš pagalvojau, kad jei dar truputį atsilošiu, nukrisiu nuo kėdės. O paskui pagalvojau, jau įsivėliau visą tai, ir jei dar bar sustosiu, galbūt niekada daugiau neprieisiu šiuo momentu. Todėl nustojau priešintis ir atsilošiu ant kėdės. Bet aš ne tai, kad nukritau, labiau galima sakyti, kad mane paguldė ant nugaros, ant grindų. Mano rankos vis dar buvo iškeltos, ir aš vis kartojau, aš tavęs nepaleisiu, aš tavęs nepaleisiu. O paskui aš neįsusirinkęs, bet kalbėti, bet kreipiausi į tą pačią asmenybę. Dar. Ir kada pradėjau kartoti dar ir dar. Mano rankos buvo iš ore, aš gulėjau ant grindų vidury nakties su apatiniais. Aš nekontroliavau to, kas vyko, po kurio laiko pradėjau kūkčioti. Stipri rauda purtė mano kūną. Aš nežinojau, ką aš apverkiu. Tai buvo kažkas, kas nužengė ant manęs ir ėmė kontrolę į savo rankas. Paskui gal po 20 minučių rauda pakeitė juokas. Pradžioje aš labai tyliai juokiausi, bet kuo ilgiau aš juokiausi, to garsiau tai buvo. Ir po tam tikro laiko juokas aidų skambėjo visame kambaryje, ir štai aš grindu su apatiniais rankos iškeltos vidurnaktis ir aš juokiuosi. Pagalvojau, kas bus, jeigu kas įeis. Vienintelis, kas atsibūdo, buvo kitas kareivis, užvertęs galvą. Mačiau, kaip jis nenorom išlindo iš po kaldros, prie manęs, laikydamas atokiau, pasakė, nežinau, ką su tavim daryti. Manau, apipilti vandenį nėra prasmės. Ir kažkas viduje man pasakė, net vandenį to neužlėsi. Bet man padėjo mano anglikoniška praeitis. Prisiminiau, kad kažkuriame mokyme skaičiau, kad žmogus neturi pikžodžiau šventai dvasiai. Ir be jokių samprotavimų priešingai visiems argumentas žinojau, kad tai, kas dabar yra manyje, tai ir yra šventoji dvasia. Ir aš pagalvojau, nereikia visko apsunkinti. Sunkiai nuropojau iki čiužinio, nukritau su juo, ant jo su galvą, apsiklojau ir užmigau, ir toliau tyliai jaukdamasis viduje per miegą. Kitą rytą pagalvojau, kas atsitiko, ar aš susapnavau, ar tai buvo iš tikrųjų. Kariuomenė nedavė man laiko apmastyti. Neįprasta buvo tai, kad dieną prieš tai nežinojau, kaip melstis, o kitą dieną meldžiausi be pertraukos. Net paėmęs vandens puodelį, sustodavau, kad padėkočiau Dievui už vandenį prieš jį išgerdamas. Ir dar nuo to momento pastebėjau, kad nuo to momento, nors buvau žiaurus kaip kūnas, ne vienas bjaurių žodis neišėjo iš mano burnos, o malda tapo natūrali kaip kvėpavimas. Atėjo vakaras ir paprastai eidavau išgerti į vietinę aludę. Neturėjau jokių prietarų, tad nuėjau prie aludės, kad vėl išgerčiau, bet atsitiko kažkas neįprasta. Kai priejau prie aludės durų, mano kojos užstrigo, nenorėdamas eiti per slenkstį. Ir tai su manim atsitiko keistas dalykas. Aš stovėjau prie durų ir ginčiausi su savo kojomis. Supratau, man visai neįdomu, kas ten vyksta. Ir man dar nesinori ten eiti. Aš pagalvojau, grįšiu ir toliau skaitysiu Bibliją. Grįžau ir pradėjau skaityti ištraiką iš Jobo, kur buvau sustojęs. Bet kažkodėl atsiverčiau psalmių knygą ir įvadinama žengimo aukštyn giesme. Ir taip skambėjo, kai viešpas pervedė Siono tremtinius, mes buvome lyg sapne, tuomet lūpos buvo pilnos linksmumo, o liežuvis gėdojimo.
я ж погалвоял, штыкас мана цитико, мана лупас буа пилно линксмумо. Тем бусимись ге мана сантики су Библия, кури тясис и кишоу. Эсмета, ка Девас калба су ваним пер Библия, и гива жодис, о не шейп теория арба история. Ты Девас Тевас калбантис су сау вайку. Ты иштесу буа первесмо моментас мана гевяниме. Был переворотный момент в моей жизни.